tai, kas priklauso. Supratome. Jame yra, kad tų vaikų būtų daugiau. Tai va štai yra. Tai pradėkime patys nuo savęs, nuo šeimos tautinio auklimo ir kita vertus, mes turime neįkainojimą intelektualinį mokymą. Mūsų tautos mąstytojus, paimkim Maceiną dabar, paimkim Šalkauską, paimkim Girnį, paimkime štai ir garsųjį, va štai būtent yra mūsų tautos, tokį politinį genijų yra kaip Krupavičių, prelatų, savotiškai yra. Pasinaudokime neįkainimą jų patirtimi ir bandykime perduoti va štai šitas vertybės ir kitiems jaunuomenėms. Nesakysime, kadangi čia visi susirinkę žmonės, kurie įstoja per radiją, televiziją, kitose laidose dalyvauja, nu išaukštinkim ar praeities, ar dabarties būtent yra tos patriotas. Patriotizmo svarbu. Nors per plauką, nors kiek mes apginsime savo tautą. Apginę tautą mes iš tikrųjų apginsime ir tautos ir žmogaus egzistenciją. Nes tautai nykstant, nyksta ir tautiškumas. Yra geras Zinovjevo romanas, ką reiškia yra, jeigu vat įsigalės tukos pasaulio, ten tos pasaulinės valstybės sukūrimas, kosmopolitizacija vyks. Nu tai žmonė taps kaip kokškas savotiškas prisdėlymas yra. Bus savotiškas yra įgyvendinimas orga utopijas yra. Tai mes giname pamatinės iš tikrųjų žmogaus vertybės. Na ir kita vertus yra. Būtų gražu gaila, kad čia vat ir kunigų nėra. Kadangi ketvirtas dekalogo įsakymas įpareigoja rūpinti savo tėvynį. Dabar bažnyčia yra tiek prispausta ir aš tai Lietuvoje, tų masoniškų kosmopolitinių jėgų, kad ir šitie bijo, va štai yra propaguoti yra tą patį ketvirtąjį dekalogo įsakymą. Gerb tėvą ir motiną, rūpinkis savo tėvynį. Popiežiai yra labai nedviprasmiška, aiškiai pasako. Rūpinimas tėvynio, patriotizmas yra kiekvieno krikščionių pareiga. Mūsų istorijoje galima rasti daug gražių pavyzdžių. Iš 19 amžių, kaip ir skupai, Valančius ir kiti būtent kėlėdavo. Tik tais nesipriešinkime su tais netikintimis. Dabar šiuo laiku Lietuvoje yra kiekvienas patriotas, nesvarbu kokie filosofija ir kuo besivadovautų, yra brangi vertybė. Tai va, eikime tuo šviečiamuoju keliu. Aš manau, yra, bet kokia kova yra prasminga. O čia vyksta kova. Idėjinė, dvasinė kova būtent yra už savo tautiškumo, savo patriotizmo išsaugojimą. Ir jeigu mes ją kovosim, yra, nu anksčiau ar vėliau mes laimėsim, nes prieš Dievą, prieš savo tėvynę mes esam teisti. O jie tai yra grevėjai. Gal nepaminėjot, kalbėdamas apie bažnyčią Trinkūno Romulos. Kiek gina savo lietuvybę, tvarkoja viskas yra. Tik jiems reikėtų to atsisakyti priešiškumo katalikybė, tada būtų viskas tvarkoja. Ieškokime sąjungininkų viduje, bet ne priešina. Mūsų to nelyg yra mažai. Mes turime va štai vieni kitus. Yra geras, aš tikrai pabaigsiu. Yra geras vienas pasakymas. Mes lietuviai sako, nebūkim tais saugiais, kurie vienas su kitu kovoja. Bet sako, sustokim ratu ir tuos ragus atremkim jūsų į išorę. Iš tas priešiškas jėgas. Tada tikrai yra geras. Duosim laiką, ne? Viena iš tokių, jeigu aš pratesdamas galbūt šiek tiek iš kito kampo žiūrėdamas, sūlyčiau aktualizuoti iki šiol vienos realijų. Pavyzdžiui, dabar keliamas klausimas, ar galbūt čia per nevykdžiau senas šneku, prisimindamas tą Maceinos patarimą, ir dabar iš tikrųjų žemės problema Lietuvoje labai problemiška. Tris metus prašo, kad pratestų dar Sališkių nusipelį. Kodėl tris metus? Juk iš esmės po tų trijų metų niekas nepasikeis. Lietuviai nenusipirks tų žemės. Jie neturi ir dabar neturi. Tai tegul menkas čia instrumentas, bet žemės ūkio ministerijos turėtų, čia daug kas siūlė, sako, negalėtų įsteigti žemės fondą, kad valstybė sujungtų žemės ir paskui jas saugotų tam tikram sąlygam parduotų. Aš iš Kauniškių girdėjau ten kažką. Na, aš jau praeitais metais čia pokalbį darėmiau, aš tada sakėjau. Dabar jis jau aktualus, pas dar jie patys jau politikai kelia tą klausimą, tai įkel daug radikaliau, ne šiaip savo. Nu, žinai, matyt, iš baimės, iš nedrasaus, kaip čia dabar pasakysi, kažkaip čia kaip Lietuva maža, kaip čia reikėtų daugiau rūmų ambicijų ir tą bent kokį elementarą dalyką. Bet dabar aš antras dalykas, tai aš prie Rolando norėčiau prisišlieti. Jūsų negirdi, kai jūs įsakot. Jūs pasakot, iš tikrųjų, kas dabar darosi iš tame procese, ką kai kurie verslininkai tą pripažįsta. Aš turiu galvoje Šorošas. Jis tą mato, suprantu. Pinigų tas susiribimas. Iš tikrųjų, tai buvo įsivaizduojama, kad kapitalizmas tai yra kažkai vienoje šalyje. Šiais laikais jo niekada nebuvo, tiesą sakant, tai visada buvo pasaulinis procesas. Tai manoma, kad dabar Lietuva prisijungi prie Europos, tai išauks panašiai kaip Prancūzija ten ar kaip Anglija.
Tai šitie ekonomistai ir verslininkai pasako tiesiai, na niekada, jūs vis būsite visada periferija, ar Europos periferija, ar kitų kraštų periferija, kadangi jūs jūsų pinigėlis tos pasims ir pasinaudos centruose. Ar blogiau? Vienas pavyzdys yra, kad Afganistano aiškinama, kad vienas įmės Amerika kažkada. Tas pats. Ne, blogiau, aš vieną noriu patikslinti. Jeigu jūs skolinatės pinigus iš institucijų, kurios jas gali spausdinti neribotai, o jūs turėsite atiduoti visada realų produktą, tai jūs amžinai būsit ubagas. Amžinai. Bet nesvarbu ir tas. Čia prasideda. Juk didžiausių pelnai tai ateina iš to centro, kuris pinigus investuoja, kam jie tuos dosius pinigus. Čia žinokis kresencijų yra. Ne taip svarbus, emisijos klausimas yra esminis. Nu tai čia Rolandas Dudas, tai problemina, pagilina tą padėtį, kuri... Jam leidžia laisvai disponuoti to lėšom, tą neribotą emisiją, o mums jos neduoda. Bet važiuokit, kai Kubilius važinėjo iš vieno krašto, kviečia visai, važiuokit, pinigus investuokit, tai iš esmės tai yra... Tu pinigų kiekimas įsirti iš Lietuvos visus. Tai yra, kai mes iškirmo. Tai kapitalizmas kokį pogrūdį gavo. Labai įsivaizduoju, kad čia taps tik klasės kažkokios turi būti, kaip pyragas viena greta kitos, dėmiau kandžios pavidavo. Aš žinau, tu vieną dar į tą tikrėsi. Kokia dabar mintis pradėjo sklandyti? Kad sako, kol buvo Tarybų sąjunga, tai tie kapitalistai nori, nenori savo tos darbininkus irgi turėjo šiek tiek globot, nes tie matė kitą pavyzdį. Kai nebeliko Tarybų sąjungos, nebeliko jokios pareigos ir jokio tikslo su tais darbininkais jau smulkintis. Ir dabar prasidėjo išnaudojamas jau 100%. Čia ne mano mintys, jinai tiesiog pradėjo sklandyti internetinėje dvėje. Gerai, bet tai mes kalbam, siūlymus, ką daryti visai tai. Tai dalykas yra tas, kad mes įsileidim, kad čia pasaulinė problema yra ir turbūt mes galim dalyvauti tame procese tik tai šiek tiek padėdami savo palengvindami. Suprasti. Ir man reikia suprasti. Ir padėdami kitiem kartu. Mums nereikia to bijoti. Bet kadangi mes dar kaip klapčiukai bėgam paskui, tai aš dabar sakydamas tą, aš sakau ir negaliu įsivaizduoti, kaip tai padarytų Lietuvoje, kas išdrįstų padaryti, bent iš tikrųjų suformuoti politikų tokį patį prieš. Aš suformuoju, aš dėsiu, O tokių darinių veiksmų, tai galima žinoma, tas yra auklėjimas, gali turėti reikšmės. Bet kai pasižiūrės, sakysim, per mokinių nuostatas, 75% jau išvažiuoja iš Lietuvos. Bet įdomiausia, kaip ir Anglijoje tas pats. Kai klausia anglų, didžioji dalis anglų irgi nori išvažiuoti iš savo šalies. Na, bet jie neišvažiuoja. Nemaža dalis, žinokit, išvažiuoja. Bet jie neužleis savo mokyklai, savo Rusiją. Ir jūs manot, kad tokiam anglui, kaip sėdė čia Lietuvai prie mūsų stalo, jam patinka, kas darosi Londone? Ir apskritai su jau šalim, Danui, arba Austrui, o Haideris buvo vaikus pavyzdys. Ir tarp kitko, kaip su jo pasirgė, nebėra šiandieną Haiderį. O jis kėlė va tas idėjas. Dievas gyvas. Dar, kadangi pats užvedė ant šito klausimo, bet būtent visi kritikuoja, bet ką visi tai daryti reikėtų? Tu tam tikrus pamąstymus ir aš manau, kad teisingus turim, bet... Ar gali iš viso Lietuvos sistema politinė visi tik būti kažkiek savarankiškai, kad atstovaujamas savo valstybės interesus, savo žmonių interesus? Aš manau, kad žymiai lengviau yra daryti tai, kaip žinėjo kolegų, pradėti nuo savęs ir nuo šeimos. Tai yra tiesiog kiekvieno mūsų įtakos sferą ir mes jau galim disponuoti savo, galim, kaip mes norim. Norim mūsų politinį, norim tautinį, kaip šiandien. Kas liečia politinę sistemą, na, mes turim tokią, kokį jinai yra susiformavus, su daugeliu įdų, bet ir daugeliu, sakykime, gerų dalykų. Klausimas tik tai tas, kada ta politinė sistema pradės pilnavertiškai tarnauti šalies ekonominiam interesui. Tai tada gali ir kultūriniam pridėti. Ir kultūriniam pridėti. Tada gali būti pasiektas kažkoks esminis lūžis. Aš nešneku apie kažkokias ten aptatūrės nacionalizacijas, dar kažkas. Yra racionalaus santykių išlaikymo, sakykime. Tarp naudos tam užsienio vėgoms, kad galo, kad čia naudos valstybė. Mes neišsiversime nebe užsienio investicijų, nebe dar kažko, bet reikia sugebėti iš to pasiimti maksimumą, ką yra įmanoma. Nu, vat, vadot, kiek mitų sklando, kad ir tos pačios užsienio investicijos. 20 metų mes apie tai išnekam, iš tikrųjų jokių investicijų.